veidų. O iš tikrųjų aš turiu dar kelias priklausomybės, bet pradėjau nuo alkoholio. After alcohol, I drank alcoholically for 13 years. Aš geriau alkoholį 13 metų. And it was very obvious to anyone with eyes that I did not drink normally. There's a big drink culture in the UK. Kaz will know because he's been in the UK. Ir bet kam, kas turėjo akis, kas galėjo matyti, buvo akivaizdu, kad aš geriau nenormaliai. Ir Anglijoje, Didžiojoje Britanijoje mes turim, ta prasme, stiprią gerimo kultūrą. Aš tai žinau, nes aš ten buvau. But even with that big drinking culture, it was very obvious from everyone else that when you put me and alcohol together, there was a chemistry that happened that was a little bit not extraordinary. Bet netgi su ta didžiulė gerimo kultūra, kurią mes turim čia Anglijoje, vis tiek buvo akivaizdu, kad kai tu sudedi mane ir alkoholį į vieną, įvyksta cheminė reakcija, kuri yra mažiausiai neįprasta. I spent 5 years being a problem drinker. Praleidau 5 metus būdama problematiška alkoholikė. And then it escalated. And by the time I'd reached my 13 years, my entire life was a mess. I couldn't manage life at all. Couldn't get up. I couldn't open letters. The only thing that I could do every single day was to get up and go and get alcohol. Bet visą tai išsivystė, visą tai progresavo ir kai aš pasiekiau 30 metų, aš negalėjau funkcionuoti normaliai, aš negalėjau skaityti laiškų, viskas, ką aš galėjau, tai atsikelti nuo lovos ir nueiti nusipirkti alkoholio. When my life was in complete pieces, in 2000, at the end of 2001, I came to recovery, and I was sober for 15 years. Kai mano gyvenimas visiškai sudužo į šipulius 2001 metų pabaigoje, aš atėjau į sveikimą ir buvau blaiva 15 metų. I worked the 12 steps. Aš dariau 12 žingsnių. So when they talked about step 1, that I was powerless over this substance and that my life was unmanageable, I didn't need to be convinced. All I wanted to know is when I met people who looked well, who were happy, who were joyous, free. Ir taigi, kai jie sakė, kad aš esu bejėgė prieš alkoholį ir kad mano gyvenimas nevaldomas, man nereikėjo to įrodinėti, aš tą žinojau. Viskas, ką aš norėjau žinoti, žiūrėdama į tuos laimingus, džiaugsmingus ir laisvus veidus. I just wanted to know how they were doing it because it was impossible for me. Impossible. Aš tiesiog norėjau žinoti, kaip jie to pasiekė, nes man tai buvo neįmanoma, visiškai neįmanoma. I had the perfect gift of being desperate. And so I was willing to listen and do anything that I was told to do. Aš turėjau nuostabią dovaną, dėl to, kad buvau tokia desperatiška, tokia blogai padėti ir aš tikrai norėjau klausytis ir išgirsti tą išeitį, kurią jie siūlo. I didn't have questions or debate or anything. I just wanted to recover. Man nekilo klausimų, aš nenorėjau ginčytis ar diskutuoti, aš tiesiog norėjau pasveikti. The second girl who came to speak to me, I asked her to sponsor me. Aš paprašiau, kad mane globotų antros merginos, kuri priėjo prie manęs pasišnekėti. So if you are new today,
and you want to quit the game of addiction and drugs, I really recommend that you get a sponsor. Taigi, jeigu esi naujokas ir nori ištrūkti iš šitos priklausomybės, aš labai rekomenduoju tau susirasti globėją. They told me that a sponsor was just another drug addict who had done the 12 steps and who was clean. Jie pasakė man, kad globėjas tai yra tiesiog kitas priklausomas, kuris padarė 12 žingsnių ir kuris yra švarus. Now I understand the importance of this, not just for going through the 12 steps, but a sponsor can help me to see my blind spots. Being an addict means many times I have blind spots. I don't see normally how other people function in life, and I need them pointed out to me. Ir šiai dienai aš globėją suprantu ne tik kaip tą žmogų, kuris praveda mane 12 žingsnių, bet kaip ir tą, kuris padeda man pamatyti mano aklasės vietas, nes būdama priklausoma, aš turiu labai daug aklų vietų, kai aš nematau, kaip žmonės gyvena aplinkui mane. Ir mano globėjas padeda man atverti akis ir pamatyti tai. Immediately she told me to get the big book of Alcoholics Anonymous, which we use in DAA. Iškart man pasakė, kad įsigyčiau knygą Anoniminiai alkoholikai, kurią mes naudojame. They told me that the first 164 pages were the program of recovery. I don't know if it's the same in Lithuanian, the first 164 pages, but yeah, the first 164 pages was the program of recovery. Jie pasakė man, kad pirmieji 164 puslapiai, juose yra išdėstyta sveikimo programa, nežinau ar lietuviškai knygoje. Tiek pat puslapių, bet pas mus pirmieji 164. In the meeting, they read the chapter that leads to the first 164 pages called A Vision for You. Susirinkime jie skaitė skyrių po tų 164 puslapių skyrių tavo viziją. And the people who carried a message to me on that day that created a vision for me as a person who was a suffering addict, suffering alcoholic. Ir žmonės, kurie man perdavė šitą žinią, jie perdavė taip pat tą viziją man asmeniškai. So I was prepared to follow them. Taigi aš buvau pasirengusi jais sekti. They gave me a list of things to do on a daily basis. Jie davė man sąrašą dalykų, kuriuos aš turiu daryti kasdieną. I didn't ask why on a daily basis. Aš neklausiau, kodėl aš turiu daryti tai kasdieną. Later on, I found out that all I had was a daily reprieve. Every single day is day one. That's why I had to work my program on a daily basis. Vėliau aš sužinojau, kad tai yra viskas, ką aš turiu, viena diena. Kiekviena diena man yra pirma diena. Štai kodėl aš turiu daryti tai kasdieną. They told me to start my day by getting down on my knees and praying to something that was higher than me, that wasn't me, for a sober and clean day. Jie pasakė man, kad turiu pradėti savo dieną atsiklaupdama ant kelių ir melsdamasi kam nors, kas yra stipresnis ir aukštesnis už mane ir ne aš, prašydama blaivios ir švarios dienos. I was already on my knees, so it wasn't in life in general. I was 100% on my knees. So going down on my knees to continue to pray for a clean and sober day was not difficult. Ir savo gyvenime apskritai aš jau buvau parversta ant kelių ir jau klūpėjau
Taigi man nebuvo sunku paimti ir iš tikrųjų atsiklaupti ir paprašyti tos blaivios ir švarios dienos. They told me that I needed to come to believe. They made me read the chapter We Agnostics. For me, that was fine because I didn't have an issue with God. I'd already was wondering who God was from the age of 13. So I wasn't one of those people that wanted to debate God. So I came to believe I already believed, at least in the program. Ir jie man pasakė, kad turiu norėti patikėti kažkokią aukštesnį jėgą, skyriuje mes agnostikai. Man tai nebuvo sunku, kaip ir minėjau, aš nuo 13 metų jau uždavinėjau klausimą, kas ir kur yra Dievas. Taigi man nebuvo kažkokia tai priežastis netęsti programos ir visų pirma, aš ir patikėjau visų pirma programa. So now I'm not going to just do all of the steps like that because I want to talk first about step 3. I told you that I was in recovery for 15 years. I did this step 3. I thought I took it. I thought I understood it. I thought I was working it. Taigi dabar aš nenoriu iš tikrųjų eiti per visus žingsnius, va taip, kaip dabar einu, bet norėčiau pakalbėti apie 3 žingsnį, nes, kaip ir minėjau, 15 metų buvau sveikime ir galvojau, kad esu padariusi 3 žingsnį, galvojau, kad suprantu tą 3 žingsnį. That's when I realized, so when I did my step 3 after 15 years, I started to want to run the show in my life. I wanted to start telling God what to do. I wanted to tell God what boyfriend he needed to get me, what job he needed to get me, when to do this and when to do that. And when God didn't do what I wanted him to do, we started to have problems. Ir po 15 metų aš pradėjau naudoti tą 3 žingsnį. Sakydama Dievui, ką jisai turi dėl manęs padaryti, kokį vaikiną jisai man turi duoti, kokį dievą jisai man, kokį darbą jisai turi man duoti. Tiesiog taip. When I was so angry with God and so Ir tada angry mes with the pradėjom turėti problemų su Dievu. Oh, sorry, Kaz. Yeah, sorry. It's all right. When I was angry with God for not doing my will, and Ir aš supykau ant Dievo už tai, kad nevykdė mano valios. when other people were not doing my will, Ir kai kiti žmonės nevykdė mano valios. then then the true power of my disease came back, even though I was sober and clean. Ir tada tikroji mano ligos galia sugrįžo, nors aš buvau blaiva ir švari. So even though I was sober, my disease needed relief because I was no longer connected to a power greater than myself, because I was running things now. So I started to turn to drugs, to pills, sleeping pills, and I became a drug addict while I was sober in AA. Taigi, aš nebebuvau santykėje su savo aukštesnė jėga, mūsų santykis nutrūko, ryšys nutrūko ir mano ligai reikėjo atsipalaidavimo, nes aš nebeturėjau to santykio. Taigi aš pradėjau vartoti narkotikus, aš pradėjau vartoti migdomuosius, vis dar būdama blaiva anoniminių alkoholikų draugijai. I started to pretend. Pradėjau apsimetinėti. That I was working this program. Kad aš dirbu ties šitą programą. In meetings, I would just talk about recovery. In my private life, I was living something completely different. Susirinkimuose aš tik kalbėdavau apie sveikimą, bet mano asmeniniam gyvenime vyko visiškai kiti dalykai.
And after 16 years of being sober, 15 years of being sober from alcohol, I had picked up addiction to drugs, and I found myself relapsing on alcohol. And that's how I found DAA. Ir būdama 15 metų blaivi, aš tapau narkomanė ir parpuoliau ant kelių nuo tos priklausomybės ir radau sveikimą DA draugijoje. This is a cunning, baffling, and powerful disease. And I found myself once again back on step one, being kicked and abused by my addiction, by myself, wanting to kill myself again, like that child when I was 13. I was driving my car while drunk many times. I overturned my car rolled around, and I was pulled out of my car, drunk and high on drugs, and I was trying to kill myself. And thankfully I lost my license and I came back to DAA. I came to DAA. Taigi, aš vėl norėjau nusižudyti, būdama apsivartojęs, būdama girta ir apsivartojęs narkotikų. Išvažiavau mašiną, padariau avariją, verčiausi. Mano priklausomybės liga vėl mane išnaudojo, vėl mane žemino ir aš vėl norėjau kaip 13 metų nusižudyti, bet mane ištraukė iš mašinos, ačiū Dievui, atėmė iš manęs vairuotojo teisės ir tada aš atėjau į DAA. When I came back, I was reminded of, I came back to DAA, I got a new sponsor. And when I heard the people say, rarely have we seen anybody fail who has thoroughly followed our path. There's only two people who don't recover from this program, those who are constitutionally incapable of being honest with themselves. I can't remember the other one. Anyway, it was, they mentioned that it was the rigorous honesty with myself and another person was not a luxury, but something that I had to practice, and I wasn't able to be rigorously honest. You know, I was talking to my sponsor and telling my sponsor a little bit like a news reporter at night who gives you just the edited highlights, but not the real truth, because sometimes lies can be also the truth you don't tell, you know? So. Ir aš vėl grįžau prie pirmo žingsnio, aš susiradau globėją DA draugijoje ir kai skaitė, priminė, kad retai kada matė žmogų, kuris nepasveiksta, jeigu jisai laikosi 12 žingsnių. Yra tik 2 žmonių tipai, kurie nepasveiksta. Tai yra tie, kurie iš prigimties negali būti sąžiningi su savimi. Ir aš nepamenu antro tipo žmonių, bet esmė yra tame, kad aš nebuvau iki galo sąžiningas su savo globėju ir savimi. Ir kai mes kalbėdavome su globėju, viskas, ką aš duodavau jai, tai tarsi naujienų, per žinias rodomų naujienų antraštės. Aš tarsi pasakau, apie ką tai yra, bet nepasakau detalių. Ir nesąžiningumas yra ir tame, ne tik kad aš meluoju, bet kada aš nepasakau visos tiesos. I did step 4 again. For me, step 4 and 5 is, removing the cancer in my soul. Aš padariau 4 ir 5 žingsnius vėl. Man tai yra tie žingsniai, kurie išoperuoja vėžį mano sieloje. So it was painful to be reminded of the emotional abuse, physical abuse, sexual abuse, to be reminded of the teachers that said I would never be anybody. That's a lot, Kaz. I'll list some more after.
All right, yeah, thank you. Taigi, aš buvo skausminga prisiminti, kaip aš buvau išnaudojama ir skriaudžiama draugų, artimųjų, žmonių, kaip man mokytojai sakė, kad aš nieko nepasieksiu gyvenime. Visą tai buvo skausminga prisiminti. Both step 4 and step 5 were painful in some ways. Step 6 and 7 I understood. Nors 4 ir 5 žingsniai buvo ganėtinai skausmingi iš kai kurių pusių, 6 ir 7 žingsnius aš supratau. But the application of step 6 and 7 were things that I would do as a process. Bet 6 žingsnio pritaikymas buvo tie dalykai, kuriuos aš darau proceso metu. So after I did step 4 and 5 and removed the cancer, step 8 and 9 were like stitching back the wound and connecting me back to God and my fellows. Taigi po to, kai aš padariau 4 ir 5 žingsnius, kurie tarsi išoperavo vėžį, 8 ir 9 žingsniai buvo tarsi siūlių užsiuvimas. To be truthful, like I said, from the age of 13, I didn't feel like I belonged in this world. I felt disconnected. That's how I felt, disconnected. Taigi, jeigu sąžiningai, nuo 13 metų aš jaučiausi nepriklausantį šitam pasauliu, aš jaučiausi tarsi atkirsta nuo pasaulio. When AA first started, the early people that started AA, they had a lot of people involved in AA who were not in AA. And one of them was Carl Jung. Kai anoniminiai alkoholikai pirmą prasidėjo, jie turėjo daug žmonių, kurie nebuvo anoniminių alkoholikų nariais, kurie jam padėjo. Tai vienas iš tokių žmonių buvo Karlas Jungas. And one of the things that Carl Jung said is that when alcoholics drink spirits, what they are doing symbolically is to try, they are thirsty for the spirit, higher power. And that's the same for addicts, because underneath addiction is exactly the same, in my opinion. So he thought that when alcoholics were drinking spirits, they were trying to connect to the spirit. Taigi Karlas Jungas pasakė, kad kai alkoholikai geria spiritą, arba angliškai tai yra gėrimas, ta prasme, bet kokius alkoholinius gėrimus, jie bando prisijungti prie dvasios, kas yra spirit angliškai taip pat. Taigi tas pats galioja ir narkomanam. Kai mes vartojam, mes tarsi bandom to vartojimo prisijungti prie dvasios. And through this program, I started to feel a connection. Through step 3, the daily suggestions and going back to people and making amends for the things that I had done wrong. Taigi per šitą programą aš taip pat pradėjau jausti, kad aš turiu ryšį su šito pasauliu ir sugrįžau į gyvenimą, galėjau susisieti save su draugais, būtent per 3 žingsnį ir tos kasdieninius veiksmus, kuriuos dariau. In step 3, the program taught me my true problem is not alcohol, it is not drugs, it is not all of these things. It is selfishness, it is self-centeredness, it is self-seeking. It's all of the things to do with self is what is my problem. Ir 3 žingsnis mane išmokė, kad ne alkoholis ir ne narkotikai yra mano problema, o mano problema yra susitelkimas į save, savanaudiškumas, savimeilė, visi tie dalykai, kurie susiję su manimi, su savęs, sau.
Tai yra mano tikroji problema. That was very difficult for me to truly understand. I thought they got this wrong. I'm sorry. Tai buvo labai sunku man suprasti, aš galvojau, kad jie kažką sumaišė, kažkas čia ne taip, atsiprašau. I wasn't selfish, I wasn't self-centered, I wasn't self-seeking, they've got it wrong. Aš nesu savanaudiška, aš nesu susitelkusi į save, aš nesu pilna savimylės, jie kažką ne taip čia sako. But when I did a fearless and thorough moral inventory and started to understand what was happening and how my mind works, I started to see the self-centeredness, the constantly thinking about myself, my pain, all the horrible things that have happened to me. That's what makes me self-centered. My pride around all of the things that have happened to me, who I am and who I wish to be. Bet kai aš pradėjau rašyti 4. žingsnį, kai aš atlikau išsame, nuodugnę ir bebaimę moralinę inventorizaciją, aš pamačiau visus tos dalykus, kaip aš nuolat galvojau tik apie save, kai visko norėjau tik tai savo, kai mylėjau tik save ir tie dalykai vyko su manimi. And my pride was my ego, myself, and that was the mother of all my defects of character. It gave rise to my self-centeredness, my selfishness, my self-seeking. Ir mano išdidumas ir mano ego buvo tie dalykai, kurie davė pradžią visiems kitiem iš esmės nesklandumam vykusiam mano gyvenime, kurie davė pradžią tam per dideliam susitelkimui į save. And that heaviness separated me with God, you know, separated me from this power that's greater than me, that I was also looking for, that I was looking for in drugs, that I was looking for in drink, in relationships, in smoking cigarettes. That heaviness separated me with what I was truly looking for. Ir tas svoris atskyrė mane nuo Dievo, nuo aukštesnės jėgos, nuo to, ko aš ieškojau per alkoholį, ko aš ieškojau per narkotikus, ko aš ieškojau per santykius, ko aš ieškojau per cigarečių rūkimą. Tas visas mano savanaudiškumo ir mano ego svoris. So that's why after I finished step 9, they told me that it was important to keep doing step 10. So when I kept doing step 10 and looking at my resentments and looking at my defects of character. Taigi štai kodėl jie po 9. žingsnio man pasakė, kad yra labai svarbu tęsti 10. žingsniu, vis ieškoti savo trūkumų, vis ieškoti, kur aš esu savanaudiška. I could keep the channel clean between me and step 11, prayer and meditation, so I could connect to God. As long as I was resentful and angry, it was very difficult. It's like a pipe, an invisible pipe between me and the power greater than me. And when I'm resentful, all of that is like blocked. It's like, you imagine a pipe that's full of dirt. There's no light that can go through it. Taigi, kai, ta prasme, tas 10. žingsnis išvalo tą vamzdį, tą nematomą vamzdį, kuris sujungia mane su mano aukštesnė jėga. Nes kai tik aš prikaupiu nuoskaudų, kai tik aš prikaupiu pykčių, tas kelias su aukštesnė jėga užsidaro. Ir aš nebegaliu jos pasiekti. Tai yra 10. žingsnis išvalo tą kelią tarp manęs ir 11. žingsnio, tarp maldos ir meditacijos. And you can laugh and think that this is all silly 12-step fellowship stuff. But a friend of mine recently told me of a scientist called something Dawkins. I can't remember his first name.
Ir jūs galite juoktis ir sakyti, kad visa tai yra tiesiog kažkokios 12 žingsnių draugijos paistalai. Bet mano draugas neseniai man pasakė, kad mokslininkas pavardė Jerkinsas, neatsimenu jo vardo. When I find his name, I'll send it to Kaz, but this guy did some experiments on resentments, and he was able to see the changing frequencies that are emitted when you're happy, you're joyful, and when you are angry, fearful, resentment. And he could plot it on a graph, and you can see the change. And it really is amazing. I can't remember his name though. Kai aš surasiu jo vardą, aš jį persiųsiu Kazimierui, bet iš esmės tai jisai atliko eksperimentą, kuriame pamatė, kaip keičiasi smegenų bangos, kai žmogus yra pilnas nuoskaudų ir piktas, ir kai jisai yra laimingas ir džiaugsmingas, ir skirtumas yra akivaizdus, tai akivaizdžiai matosi. I think I found it. I'll put it in the chat. This is not 12 steps, but it helped me to take the stuff that is being said in the 12 steps seriously. So in the big book, it talks about that the only purpose, the sole purpose of everything in the book, the big book has one purpose and one purpose only, and that is to lead us to a power that is greater than ourselves. So, and step 10, step 11 was what they wanted me to do, to have conscious contact with God through meditation and prayer. And lately I've learned to do the two-way prayer. Meditation is not always easy for me because I'm very, like most alcoholics and addicts, I want quick results. You know, that is why I drink and use, because I want a quick shortcut to happiness. I want a boyfriend today. I don't want to have to do the hard part. I want to start my job today, and I want to be CEO tomorrow. Thank you. Ir jinai turėjo į chatą, bet aš nematau vardą ir pavardę to mokslininko atsiųsti. Rado. Ir tai, sako, nėra 12 žingsnių programa, bet tai padėjo man pasižiūrėti į programą iš tikrųjų dar rimčiau, kad tai yra tiesa, ką mes sakome. Ir iš esmės tai tas 11 žingsnis, kurį aš turiu daryti, malda ir meditacija, jisai yra pakankamai sudėtingas man kaip narkomaniai, nes aš noriu visko greitai. Suprantat, aš išblaivėjau ir aš noriu vaikino, ir aš noriu jo dabar, aš noriu darbo, aš noriu jo dabar, rytoj aš noriu būti to darbo direktorė įmonės ir ačiū labai greitai. Lygiai tas pats vyksta, kai aš vartoju narkotikus arba alkoholį. Aš pasiekiu tą įsivaizduojamą ryšį su aukštesnė jėga greitai, iš karto tik pavartojus. So meditation requires me to do something that is not natural for me, which is to sit quietly and let my mind be quiet and allow the voice of the power greater than me to communicate, because I don't have patience. Ir meditacija prašo iš manęs to, prie ko aš nesu įpratusi. Jinai prašo iš manęs atsisėsti tyliai, pabūti tyliai, nuraminti savo mintis ir leisti tai aukštesnį jėgai kalbėti man. But when I do meditation, even if it's for 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, that connection with God is, or the power greater than myself, is something that I am so grateful for. In the big book, it talks about how your thinking will be on an inspired plane. You know, it talks about how answers will come easily. And then when I have practiced this and genuinely
I'm not saying this just to, genuinely, I have found that to be true, that my work will be easy, you know, things just get moved around and make sense. My thinking is clear. And the only thing that stops me from meditating regularly is just the boredom in my head, you know? Ir iš tikrųjų, kai aš pamedituoju, nesvarbu, kurį laiko tarpą, ar 5 minutės, 10 minučių, 15, 20 per dieną, tai tarsi sustato viską į vietas. Knygoje parašyta, kad mes jausimės įkvėpti ir kad mums ateis atsakymai į klausimus labai lengvai. Ir aš iš tikrųjų pajaučiau tai ir patyriau tai. So, I mean, I don't know all of you, but, you know, if you are on the 12-step program, I know we all struggle to meditate, struggle to do that conscious contact, but I would encourage anyone who is on this step to really work on that step 10. For me, this time round, it was a game changer for me. And the reason why I say that is because I gave up smoking a year ago for 12 months, in the last 12 months, and meditation was a big part of that. Ir iš tikrųjų, man sunku daryti meditaciją tiesiog dėl to, kad mano smegenys joms labai greitai tai atsibosta. Ir aš žinau, kad daugumai iš mūsų yra pakankamai sunku medituoti. Bet aš tikrai labai tai rekomenduočiau, man tai buvo labai, man šitas žingsnis labai daug pakeitė. Ir kodėl aš tai sakau, nes prieš metus aš mečiau rūkyti, aš nerūkau metus ir meditacija buvo vienas iš pagrindinių dalykų, dėl ko aš sugebėjau tai padaryti. So, and I'm going to finish on step 12, which is giving this message back that has been given to me. That's the only way I can keep it, through calling. And when I call other people, especially newcomers, it relieves me of that sense of self. That's how I get rid of my self-centeredness. Using the telephone is a powerful tool. Doing service is, service is recovery. If I'm not doing service, then something is not right in my recovery. That's what these 12-step people taught me. Don't know if it's true, but I think it is. Taigi ir aš užbaigsiu ties 12 žingsnių šios žinios perdavimo kitam žmogui, ir telefonas šituo atveju yra labai stiprus įrankis, kada aš paskambinu kitam nariui, ypač naujokui, ir būtent tai išlaisvina mane nuo perdėto susitelkimo į save. Taip pat tarnavimas grupiai, jeigu aš netarnauju grupiai, tarnavimas yra dalis veikimo, jeigu aš netarnauju grupiai, reiškia su mano sveikimu yra kažkas ne taip. I didn't bring any of this stuff. Nothing that I'm telling you today is anything that I've brought. It's what has been told to me. So I'm just repeating what has been told to me, only with my experience. So I think I will end there, and I just want to thank you all for allowing me to speak to you today. And thank you, Kaz. I really love this program. And everything you've heard me say is from my heart, and I've tried to speak truthfully and authentically. And I just really want to thank you for allowing me to speak today. Ir aš greičiausiai tom ir pabaigsiu. Norėjau pasakyti, kad niekas, ko aš čia dalinausi, nebuvo iš manęs viso to išmokė, man tai pasakė, stengiausi dalintis iš širdies ir autentiškai, taip kaip yra man, aš visą tai patyriau. Labai ačiū Kazimierui už vertimą, ačiū visiems jums už galimybę pasidalinti, man buvo garbė ir ties tom pabaigsiu. Thank you, Rachel. And now is the question time.
Jeigu kas nors turit klausimų, tai prašom, gal rašom vienetus į chatą, kad į eilę atsistot. Jeigu eilės nėra, tai tada uždavinėjam tiesiai klausimą. Naudokitės progą. Česka, davai. Sveiki visi, aš narkomanas Česlovas. Ačiū už pasidalinimą, labai. Ja. Norėjau taip, ką įdėmiai klausiausi, paklausiu tokie kaip ir du klausimai susiję. Viena, pirmas būtų, ant kiek manantis šiandieną atgavus sąmoningumą, sveiką mąstymą ir ką daranti, nepropaguojanti tai, kaip mato, kad atgauna jinai sveiką mąstymą. Per 11 žingsnį, remdamasi, kaip sakė, kažkokiais, tai yra tenai kažkokie profesoriai, mokslininkai, ar per savo gyvenimo veiksmo pasekmes. Ačiū. So yeah, Rachel, the question is, how do you see that you came back to sanity now in your recovery? You know, is it through some, you know, as you said, 11th step, through prayer and meditation? Is it through some scientists, or, you know, this kind of stuff you've talked about, or is it through the consequences of your actions in your real life? So yeah, I hope you got it. The sanity is only through God, higher power. Whichever way you want to look at it, whether it's reading the scientists or going to meetings, it's everything that has to do with the 12 steps brought me to sanity. There is no one, the one thing is the higher power, is what brought me to sanity. That's it. Tas vienas dalykas, kuris atvedė prie sveiko mąstymo, iš tikrųjų yra aukštesnė jėga. Ir į tai susideda viskas. Į tai susideda ir susirinkimų lankymas, ir programa, ir tos informacijos ieškojimas, tai yra tie mokslininkai kažkokie, tai ir tyrimai. Tai yra viskas, aš negaliu paimti ir pasakyti, kad yra kažkoks vienas dalykas. Jeigu jisai ir yra, tai yra Dievas arba aukštesnė jėga. Can I just add something to Česka? Sorry, Kaz, to say, yeah, sure. In the basic text of Alcoholics Anonymous, at the end of the chapter, in the appendix on spiritual experiences, it talks about different varieties of spiritual experiences, and sometimes being brought, you know, one of the spiritual experiences is called of the educational variety. So sometimes true sanity happens over time as a process, through being educated one way or another, meaning through experience. So the mistakes you make can help you to start to assume sanity. I hope that's clear. But if you read variety of spiritual experiences at the end of the big book, if you haven't already, that explains. Tai paaiškina antras priedas dvasinis patyrimas, kur kalba apie skirtingus būdus dvasiškai sveikti ir skirtingus būdus atgauti tą sveiką mąstymą. Tai yra vienas iš būdų, tai yra tas mokymasis palaipsniui. Ir tai iš esmės turėtų tai paaiškinti, jeigu nesiskaitęs, tai paskaityk, jeigu esi skaitęs, turėtum prisiminti ir suprasti, kad kai kurie iš mūsų atgauna tą sveiką mąstymą palaipsniui, darydami klaidas, mokydamiesi iš jų ir pamažu, tai yra irgi vienas iš būdų. Ačiū. Skaitęs. Thank you, Rachel.
Kas dar turi klausimų? Then I have a question. What's happened with your religion? I don't, for me, God, I believe, one thing the 12 step tells us is that when they wrote the first 164 pages, they said, you must not be quick. You mustn't ignore what you can learn from religion. Because I have found now my journey with God is a spiritual one. So I don't go to church. I don't go to a mosque. I don't go to anything. The reason, because the Christians taught me that the kingdom of God is within me. So they taught me what I need to learn without having to go to church. So I don't go to church. I pray, I meditate, and I believe that my relationship with God, as the 12 steps says, is about my own. But if I want to go to church, I can go to church. But I don't go to church or mosque or anything. Please translate us. Yeah, I'm going to. Or temple. Taigi Artūras paklausė, kaip yra su religija šiandien. Ir Rachel atsakė, kad iš esmės jinai neina į bažnyčią ar į kitą religinę vietą ar bendruomenę iš vis, nes jeigu ką jie ir išmokė krikščionis, tai kad šventovė yra jos pačios viduje. Tai ir jos šita kelionė yra pas Dievą ir pas aukštesnį jėgą yra dvasinė kelionė. Taigi jai iš esmės nereikia eiti į kažkokią fizinę vietą, kad gauti to dvasingumo. Ir jai tai tinka dabar, jeigu jinai sako, jeigu aš norėsiu, aš galiu nueiti į bažnyčią, manęs tai niekiek negazdina, bet dabar yra taip. Thank you, Rachel, very much. Ir gal dar kas nors klausimėlį kokį užduotų, mes dar turim truputį laiko. Ok, jeigu niekas nebeturi klausimų, tai tada kviečiu Kazimierą paprašyti Rachel, kad užbaigtų susirinkimą savo maldą. Taip pat Kazimiero paprašysiu įmesti į chatą PayPal nuorodą 7 tradicijos ir tom užbaigti susirinkimą.